Sveiki prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Pristatysiu Jums informaciją, kaip pateikti prašymą sudaryti mokestinės paskolos sutartį per mano VMI, jeigu susidūrėte su finansiniais sunkumais ir negalite sumokėti mokesčio laiku. Toliau mokestinės paskolos sutartį vadinsiu MPS. Prisijungę prie mano VMI, pradžios lango viršuje paspauskite paslaugos. Tuomet mokesčio atidėjimas ir termino keitimas ir pasirinkite mokesčio atidėjimo ir mokėjimo dalimis sutartis. Atsivėrusiame lange paspauskite pildyti. Svarbu paminėti, kad prašymą sudaryti MPS galite pateikti po mokesčio, kurio mokėjimą prašote atidėti išdėstyti deklaracijos pateikimo, likus nedaugiau kaip 20 dienų iki mokesčio mokėjimo termino ir jei mokesčio suma nemažesnė nei 125 eurai. Prašymą išdėstyti baudos už administracinį nusižengimą mokėjimą galite pateikti po nutarimo, kuriuo paskirta bauda priėmimo dienos, bet ne anksčiau kaip prieš 20 dienų iki mokėjimo termino pabaigos ir jei baudos suma nemažesnė nei 125 eurai. Atsivėrusiame prašymo pildymo lange pasirinkite, kokioms prievolėms, mokestinėms ar nemokestinėms, norite sudaryti mokestinės paskolos sutartį. Pateiksiu pavyzdį, kaip pateikti prašymą sudaryti MPS mokestiniai prievoliai, tai yra gyventojų pajamų mokesčiui. Pažymėję prievolę, spauskite išsaugoti ir tęsti. Prašymo pildymo dalyje nepriemokų duomenys, nurodykite įsiskolinimo priežastį ir informaciją apie įsiskolinimus kitiems kreditoriams. Pavyzdžiui, sumažėjusios mėnesio pajamos bei turimas įsipareigojimas bankui pagal būsto kredito sutartį. Minėtoje dalyje, laukelyje įsiskolinimo priežastis ir informacija apie įsiskolinimą kitiems kreditoriams, taip pat reikia patvirtinti, kad prašymą teikiantis asmuo neturi susijusių įmonių, kurios sudaro vieną įmonę. Patvirtinimą, kad neturi susijusių įmonių, kurios sudaro vieną įmonę, privalo nurodyti juridiniai asmenys ir ekonominę veiklą vykdantys fiziniai asmenys, vykdantys individualią veiklą pagal pažymą arba pagal verslų liudijimą, ūkininkai arba pavyzdžiui nuomojantys nekilnojamą turtą. Jeigu MPS norite sudaryti mažesnį negu nurodyta mokesčio sumai, tai dešinėje pusėje spauskite veiksmai, nepriemokos sumos keitimas. Atsivėrusiame nepriemokos sumos keitimo lange pakeiskite sumą. Atlikę veiksmus spauskite saugoti. Jeigu sumos nekeisite, tai anksčiau minėtų veiksmų atlikti nereikia. Spauskite išsaugoti ir tęsti. Grafiko duomenų įvedimo dalyje pažymėkite, ar norite nepriemokos sumokėjimą atidėti ar išdėstyti dalimis. Tuo atveju, jeigu pažymėjote išdėstymo laikotarpis, nurodykite laikotarpį, kuriam norite išdėstyti. Svarbu paminėti, kad maksimalus mokestinės nepriemokos išdėstymo laikotarpis nedaugiau kaip 5 metai. Baudos už administracinį nusižengimą mokėjimas gali būti išdėstytas neilgesniam kaip 2 metų laikotarpiui. Taip pat pasirinkite įmokų mokėjimo periodiškumą. Atlikę veiksmus spauskite išsaugoti ir tęsti. Atsivėrusiame lange grafikas matysite preliminarų mokėjimo grafiką. Norėdami pakeisti mokėjimo grafiką, paspauskite veiksmai, nepriemokos sumos keitimas. Mokėjimo grafiko pirmos įmokos keisti negalima. Koreguoti galima tik nuo vėlesnių įmokų. Svarbu ir tai, kad norėdami diferencijuoto mokėjimo grafiko nukeliant įmokas į mokėjimo grafiko pabaigą, turite pridėti paaiškinimą. Pavyzdžiui, kad vykdote sezoninę veiklą. Nepateikus paaiškinimo, bus sudaromas mokėjimo grafikas lygiomis dalimis. Peržiūrėję grafiko duomenis, spauskite išsaugoti ir tęsti. Tuo atveju, jeigu mokėjimo terminą norite atidėti, tai grafiko duomenys lange pažymėkite atidėjimo terminas. Nurodykite datą, iki kurios norite atidėti mokėjimą, spauskite išsaugoti ir tęsti. Įmokos mokėjimą galima prašyti atidėti iki 1 metų. Perėję į prašymo pildymo dalį grafikas, dar kartą spauskite išsaugoti ir tęsti. Atsivėrusiame lange pridedami dokumentai, turite įkelti prašymo nagrinėjimui reikalingus papildomus dokumentus
jeigu juos būtina pateikti. Paspaudę Pasirinkti, parinkite dokumento tipą ir įkelkite dokumentą. Atvejus, kai kartu su prašymu reikia pateikti papildomus dokumentus bei jų sąrašą ir pavyzdinės formas, rasite adresu www.vmi.lt. Paieškoje nurodę KM3150, KM1457, jeigu prašymą teikiate kaip fizinis asmuo, jeigu kaip juridinis asmuo KM1453. Keliant dokumentus, turite parinkti teisingą pridedamo dokumento tipą. Pavyzdžiui, jeigu keliate fizinių asmenų anketą, forma FR0283, atitinkamai reikia parinkti pridedamo dokumento tipą fizinių asmenų anketa ir jos duomenis apie pinigines lėšas esančias banko įstaigose patvirtinantys dokumentai. Parinkus neteisingą pridedamo dokumento tipą, bus rodomas pranešimas, kad dokumentas yra nepateiktas. Įkėlę visus prašymo nagrinėjimui reikalingus papildomus dokumentus, spauskite Išsaugoti ir tęsti. Dokumento patvirtinimas dalyje peržiūrėkite suformuotą prašymą, spauskite Patvirtinti. Pasitikrinti, ar jums tikrai pavyko pateikti prašymą, galite mano VMI pradžios lango skiltyje Vykdomos paslaugos, kurią išskleidę ties užsakytą paslaugą matysite jos būseną vykdomą. Sprendimas dėl MPS sudarymo nesudarymo priimamas per 20 darbo dienų nuo prašymo gavimo. Pateikta informacija parengta vadovaujantis nurodytais įstatymais ir poįstatyminiais teisės aktais. Visą aktualią informaciją mokesčių klausimais galite rasti pasinaudoję šiais šaltiniais.